penktadienio uoga. Sveikas penktadienis mėlyjams žinių radijo klausytojams ir žiūrėtojams. Su jumis penktadienio uoga Agnė Grigaliūnienė. Ir nepasakyčiau, kad šita popietė bus labai kažkokia smagi, bet jinai bus labai, man atrodo, reikalinga mums visiems. Mūsų laidos svetė, psichologė, konferencijos atsakinga tėvystė organizatorė ir trijų vaikų mama Jūratė Bortkevičienė. Sveiki, Jūratė. Sveiki, Agnė. Man patinka jūsų šypsena, nes šiek tiek gal mane netruputėlį ir šokiruoja, dėl to, kad mes šiandien kalbėsime labai sudėtinga tema. Ir tą temą aš specialiai norėjau padaryti šitą laidą pavasarį, nes man atrodo, kad ta problema, apie kurią kalbėsime, jinai dabar tik tai aštrėja jauniems žmonėms ir ne tik, tai yra anoreksija arba apskritai valgymo sutrikimai. Šitas pokalbis yra labai vertingas tėvams, man atrodo, nes dažnai tėvai, kaip ir pati sakote, nepastebi tokių dalykų. Ir šitas pokalbis yra vertingas dar ir todėl, kad mes kalbamės apie anoreksiją ir valgymo sutrikimus ne tik tai su psichologija, mes kalbamės su mama, kuri turi, na, šiaip jau baisę asmeninę istoriją, kurią išgyveno šeimoje. Tai gal pradėkim nuo to, kas yra valgymo sutrikimai, klausiu dabar jūsų kaip psichologės. Tai, matai, aš irgi anksčiau labai galvodavau, kad tie valgymo sutrikimai tai yra išsidirbinėjimas. Nu, pasilaikymas dietos ir perėjimas neadekvatus mąstymas ir tarsi iškreiptas vaizdas, kurį tu matai veidrodyje, ar ne, tada apsirijimas, daug suvalgai, tada eini išsivemti. Ir iš tikrųjų mano ta nuomonė apie tos pačius valgymo sutrikimus, kad ir kiek mes mokėmės, ar ne, ir psichologijoje, tai yra įvairios priežastis, perfekcionizmas didelis, didelė įtampa, arba patyčios mokykloje, ar ne, kad tu esi storas, tu esi negražus ir taip toliau, ir tarsi siekimas to būti kulto, ne? Ir kartais mes galvojame, kad būtent valgymo sutrikimai prasideda tik tuo met, kai norima sukūsti, ar ne, kad tu nori atrodyti kaip kažkas, kažkokio paveikslėlio. Ir mes galvojame, kad tai yra pagrindinė priežastis. Nes labai mums medija grūda visus. Taip. Man dar asmeniškai šita tema yra labai įdomi dėl to, kad ir esu išgyvenusi ir patyčias gyvenime ir taip toliau, ir nevalgiusi, ir valgiusi slaptai ir visaip ir taip toliau. Bet turbūt, kad yra priežasčių visokiausių, taip. Ne tik tai atitikti kažkokį visuomeninį standartą. Tikrai taip, yra ypatingai gali pasireikšti, kada įvyksta kokia nors psichologinė trauma, ar ne? Gali būti, pavyzdžiui, netektis kažkieno, nesugebėjimas susitaikyti su kažkokiu tais sunkiu įvykiu, arba noras būti mažam. Ir dar ką mažam. Nori, taip, nenoras užaugti. Pavyzdžiui, kada tu buvai vaikystėje, gal tu buvo daugiau dėmesio iš tėvų, ar ne? Arba tėvai gal išsiskyrė tuo pačiu periodu. Ir tarsi nori būti mažas, kad sulauktum to dėmesio tokio, kai tu buvai mažas. Ne? Taip, tu tikrai apie tai negalvoji, ne, kai sirgi ta liga, bet priežastis gali būti ir čia. Kuo aš mažesnis, tuo tarsi aš panašesnis į vaiką. Taip? Ir ta liga yra būdinga ne tik merginom ir vaikinams. Ką mes labai dažnai galvojam, kad tai yra tik merginų liga. Aš, pavyzdžiui, galvau, kad tik merginų liga. Ne, tai yra ir vaikinams, ir vyrams būdinga. Gali būti, kada žmogus yra ypatingai didelis perfekcionistas, ar ne? Kada yra labai labai daug reikalaujama iš vaikų, labai daug mokytis, labai daug kruopščiai, būti tik dešimtukais. Ir tiesiog, kad iš vaiko mes maksimumą spaudžiam, ir vaikas, nu, ne visada gali sukontroliuoti viską, ar ne? Ta prasme, nesukontroliuoja, gavo aštuonetą. Jam gali būti didžiulė trauma. Ir kada tu nebesugebi kontroliuoti samos situacijos, tu pradedi kontroliuoti maistą. Kodėl tas žodis kontrolė, kalbant apie anoreksiją, aš skaičiau ir jūsų istoriją su Paula, jūsų dukra, kurią mes netrukus aptarsim. Kodėl yra perfekcionistai tie žmonės? Kas čia susijusio nevalgymas su buvimu tobulu? Nes maistą tu gali sukontroliuoti ir gali nevalgyti. Taip? Ir tai priklauso nuo manęs. Aš galiu pasirinkti, kiek suvalgyti ir kiek nesuvalgyti. Ir tai tarsi tampa kaip kontrolė, ar ne? Ta, ką aš tikrai galiu, kas priklauso tikrai nuo manęs. Ne nuo kažko kito, o nuo manęs tai priklausys. Yra toks nesąmoningas tas dalykas ir tų priežasčių gali būti įvairių, ar ne? Yra pastebima santykiai su tėčiu. Prasti santykiai su tėčiu, vėl mergaitėms gali tai atsitikti. Santykiai su mama vėl. Jeigu, pavyzdžiui, mama vaikystėje labai daug matė vaikai, kaip yra naudojamos dietos. Kalbama apie mitybą, ar ne? Kalbama apie tai, kad ta kulta dievinama, kūdas, kūdas, kūdas. Arba mama stovi prie veidrodžio ir kokia aš stora.
Taip, tarsi tu vaikui nieko nesakai, bet vaikas fokusuoja, storas yra blogas. Nes mama liūdė. Aš dabar, pavyzdžiui, įsivaizduoju moteris klausą ir mes turbūt visos tą pasakome. Nu, tos, kurios turi šiek tiek problemų su viršsvariu, tai tu pastoviai tai šiaip kalbinamuose. Taip, ir vaikas tai girdi, ir vaikas tai gali kitaip priimti. Jisai priima, kad, vadinasi, tai yra nemylimas kūnas. Mhm. Nemėgstama. Tokie bus nepripažįstami. Jeigu dar nuėjęs į mokyklą, jisai bus stambesnio sudėjimo. O kas labai dažnai paauglystėj fiziologiškai vaikai tampa stambesni. Taip. Tiesiog natūraliai, hormonai pradeda. Augimo momentas. Taip. Ir tuo metu jisai pradeda, tai aš esu negražus. Aš esu baisus. Ir nes man negalima būti tokiu. Ir tada, jeigu aš bandau nevalgyti, nu, bandau nevalgyti, bet, nu, kiek tu vaikas augantis organizmas, maisto, tai reikia, ar ne? Krenta cukrus, tau darosi silpna, darosi bloga. Tada tu nebedekvačiai puoli prie šaldytuvo ir šlamšti maistą. Tu jį šlamšti, tu nevalgai. Ėdi, gal net taip galima įvardinti. Tu viską dedi, kas yra šaldytuve. Ir labai dažnai yra netlaikomas tas maistas ir kas su jo padaroma, išmetamas į tualetą, ar ne? Tai išvėmamas, taip, visas maistas taip padaromas. Arba kada privalgai, atsiranda didelė kaltė. Ką aš padariau? Ką aš padariau, ar ne? Dar savivertė, dar didesnė bausmė. Aš buvau tobulas anoreksikas, jeigu nevalgiau, ar ne? Tobulai ilgiausi, o dabar aš esu nevykėlis. Ir aš save dar labiau baudžiu. Tada puolu į tą neviltį, į nepasitikėjimą savimi ir užburtas ratas. Ar aš teisingai suprantu, dėl to mes taip ir pradėjome, šiek tiek prieš laidą pasikalbėjome, kad anoreksija kartu su bulimija eina draugė. Jos praktiškai draugės būna, ar ne? Ta pasme, ilgainiui anoreksikas vis tiek pereina į tą pačią bulimiją. Jeigu yra tik bulimija, ar ne, tai ne visada gali tapti anoreksiku, ar ne? Ne visada. Tau yra labiau tas persivalgymo sindromai, kad tu tiesiog persivalgai. Nu, viską, kas yra įmanoma, tu kemši, o paskui eini pašalinti. Kartais net iki tokio lygio atsiranda mergaitės, kad aš valgau normaliai, bet vis tiek einu išėmti į tualetą, kad tas skrandis nepatektų į mane, ir, nu, jisai nesukeltų man to viršsvorio. Tiesa, kad aš vis tiek kažkiek tai pasisavinu, vadinasi, to maisto, ir tu negalvoji, kad rūkštis kyla, ar ne, kad ėduonies pažeidimai, ir kad tai priprantama prie refliukso. Tiesiog tu pripranti prie vėmimo ir tai tampa tiesiog norma. Pavalgai, eini į tualetą. Nu, gal kvailas klausimas, bet, o, nu, kaip žmonėms jiems patinka vemti? Taip. Nu, tai yra nemalonus procesas iš esmės. Apie tai negalvojama. Ligos atveju mes turime suprasti, kad tai nėra vien tik psichologiniai sutrikimai, ne? Viskas prasideda nuo psichologijos, o baigiasi fiziologija. Mūsų smegenys pradeda veikti kitaip. Tiesiog, veiksmas vyksta kitaip. Tu apie tai nebegalvoji. Taip, už tave galvoja visą tai smegenis. Ir tu, kol neatstatysi tam tikro svorio, kol neatstatysi tam tikrų cheminių elementų organizme, kurių reikia, tavo mąstymas yra kitoks. Tiesiog tu puoli ir tą pačią depresiją, nes tau trūksta atitinkamų vitaminų, trūksta tam tikrų medžiagų, kurių reikia. Kur jau prasideda fiziologija, nes tu nebegali, smegenis pradeda kitaip veikti, kitaip sakant. Taip. Gerai, mes turim tokį, manau, kad daug šablonų visi turime, galvojant apie valgymo sutrikimus, ypatingai apie anoreksiją. Ir koks mano laidos šitos tikslas yra, kad šiandien papasakot ir jūsų nuodugnį istoriją, dėl to, kad yra pavasaris, dėl to, kad yra, na, kaip visada, mūsų Lietuvoje yra mados kultas būti ypatingai lieknam. Ir vakar beje mačiau Agnės Kuzmickaitės kolekciją ir taip pasidžiaugiau dėl to, kad podiumo ėjo kelios, na, ne manekenės, kurios yra normalios, gražios, dailios moterys ir aš pagalvojau, kad jinai turbūt elgiasi labai teisingai ir net socialiai atsakingai rodydama jaunoms merginoms, kad nebūtina būti perkarusia ir gražius rūbus gali nešioti ir pilnesnės arba normalios moterys. Kodai dar sunkiau irgi pasirinkti nėra, kad viskas tiktų. Tai čia... Niekam visą laiką negerai, moteris nėra laimingos. Tai netrukus mes darysime laidoj per traukėlę ir iš karto anonsuoju kitą dalį ir labai, na, tuo džiaugiuosi, kad mes šiandien su Jūrate kalbamės ne tik tai apie tai, kaip būna, bet mes kalbėsimės, kaip tikrai buvo. Ir po minutės per traukėlės, likite su Žinių radijum, mes išgirsime istoriją Jūratės asmeninę, Jūratės ir jos dukros Paulos. Penktadienio uoga.
Sveiki sugrįžę žinių radio eterį. Čia jumis penktadienio uoga, su jumis Agnė Grigaliūnienė ir su jumis mūsų laidos. Iš visą laiką sakau svetė ir nežinau, ar čia lietuviškai ar nelietuviškai. Mūsų laidos svečias dabar pasakysiu. Psichologija ir trijų vaikų mama Jūratė Bortkevičienė. Šiandien kalbame apie anoreksiją ir apskritai apie valgymo sutrikimus. Tai dar norėjau pasakyti, kad mes pilni esam šablonų ir aš pavyzdžiui lygiai taip pat iki pokalbio su jumis galvojau, kad anoreksikai yra perkarę kūdi žmonės, kaip dviračiai, kaip giltinės, ar kaip jau ten jos pavadinsi, taip nepagadinsi. Ar taip yra? Ir aš taip galvoju, kol nesusidūriu ir nepradėjau domėtis. Ne? Ta stigma pas mus tikrai labai plačiai paplitusi. Ne, žmogus gali atrodyti visiškai natūraliai ir normaliai. Ir netgi gali būti stambus. Anoreksikas. Taip. Aha. Nu, mes turime suprasti, kad tai nėra vien tik tai svoris, ar ne? Nėra vien tik svoris. Yra tam tikrais atvejais, kai mes tikrai matom ant žmogaus ir jis atrodo labai baisiai, labai. Bet kartais mes ant žmogaus nepamatysime niekaip. Taip, bet jisai išgyvens lygiai tą patį, ką išgyvena tas žmogus, kuris jau ten sveria 40 kg. Nevalgymo, paskui atkritimus taip. Ir prisivalgymus, svėmimus ir taip toliau. Iš tiesų, dėl to atrodymo visokio. Tai yra labai svarbu dėl to, kad mūsų šiandien tikslas laidos tėvam papasakoti istoriją iš jūsų perspektyvos kaip mamos, iš jūsų perspektyvos kaip psichologės ir iš jūsų dukros Paulos perspektyvos kaip ligonės. Tai gal ir pradėkim. Kaip jūs išgyvenote ir kaip jūs šeimoje susidūrėte su valgymo sutrikimais? Na, kas nors man būtų pasakęs turbūt prieš daug metų, tai nebūčiau patikėjęs, nes mes niekada neturėjome jokių problemų su svoriu, mes visą laiką buvom iš tų kūdų, kuriam lengviau numesti nei priaukti. Nu, kur mes, taip, kur ir mes niekada nesilaikėm jokių dietų. Tai sakant, kad mums to net nebūdavo, kad bandyk kokią nors dietą išlaikyti, ne, ten grikiai, dar kas nors. Ne, tas mums tai būdavo visiškai neaktualu. Tačiau po močiutės mirties, kur buvo labai labai artima Paulai, tiesiog praėjus metams, jinai suvokė, kad nesusitvarko su savo emocijomis, o aš net nesuvokiau, kad taip gali būti, kada tu nežinai, tu ir nekreipi dėmesio. Ji išvyko į Kolumbiją, gavo gerą pasiūlymą. Jinai yra modelis. Taip, jinai yra modelis. Taip. Ir kiek jai metų buvo tuo metu? 19. Ir jinai išvykosi ten, skambina man ir tikrai labai džiaugiasi, kad jinai pradeda sveiką gyvenimo būdą, kad atsisakė visiškai mėsos, tapo vegetarė, tada po savaitės ar dviejų tapo jau veganė. Ir iš tikrųjų, jeigu tuo metu būčiau suvokus ir supratus apie tą ligą, žinojus daugiau, kad tai yra vienas iš pirmųjų ženklų, kai vaiko įpročiai keičiasi. Staiga kažkokia sveika mityba. Ir yra pradedama dievinti tą sveiką mitybą. Nu, bet visi, aš taip, pavyzdžiui, apsidžiaugčiau. Taip ir aš. Jeigu mano dukra jau, gerai, 19 metų aš esu prieš tikrai, gal čia vėl kategorišką pasirodysiu, aš esu prieš maitinimą vaikų vegetarais darimą ir veganizmo, ten reiškia apraišką šeimoje, kuomet jie yra labai maži ir manęs kažkaip neįtikina žmonės, veganai ir vegetarai, kad vaikui augančiam organizmui tikrai gali užtekti, bet jei 19 metų, jinai gali jau tapti, kuo jinai nori, yra susiformavęs, ne, organizmas, sakykime. Taip, tuo labiau, kai jinai tikrai nebuvo iš tų mėsėdžių labai stipriai, aš visiškai labai ramiai sureagavau ir netgi dar pasitiruo, tai ką ten tie veganai valgo, tai ką tu tada išvis valgysi, mama yra labai daug daržovių. Bet aš nenoriu pasakyti, kad visi pradedantys tapti vegetarais ar veganais jau tampa anoreksikais. Ne, kada tai yra sąmoningas dalykas, ar ne, kada tu daug skaitai, domiesi, ar kada prasideda, kad ir tas veganas, bet jisai valgo ten daug tų ir kruopų, ar ne, ir visa kita, tai yra, tu vis tiek maitiniesi. Kada ligos yra apraiškos, jie pasirenka lengviausią būdą. Nu, tai yra, aš veganas, dėl to valgau tik tai salotų lapus. Taip, nu ir kai tu nežinai, nu tai tu tiki, ar ne, kad veganai valgo tik salotų lapus, arba ten vaisius, ar ne, tam tikrus, tik tai vaisiai yra, ir aš labai daug vaisių suvalgau, nu man toks įtarimas, o tai ar tikrai tau užtenka, taip mama, aš jaučiuosi labai lengva, aš jaučiuosi daug turinti energijos, viskas yra labai nuostabu. Ir nu ir plus dar modelis, taip. Aišku, tai yra jos duona ir jos kūnas, jai kuri... jau buvo per mažas netgi iš agentūrų pasakymai, kad tavo svoris krenta ir jis neturi būti to.
toks mažas. Tai netgi jai agentūros buvo nepatenkintos jos svoriu. Tai dar sakau, vat, kaip paskatina iš tos pusės, tai dar, gal, dar ir baisiau yra. Jai to nebuvo. Jai netgi būdavo, kad priaugti svorio reikalaudavo, tada ten dėdavo papildus, kad jinai stambesnė atrodytų. Na, bet... Esmė yra, kad ta sveika mityba, ar ne, tai buvo pirmas ženklas, kad jai prasideda problemas ir tas kritimas svorio. Jinai grįžusi namo ir nu, aš natūraliai mačiau, kad jinai yra sukūdusi. Ir sakau, Paula, reikia, mama, čia tuoj priauksiu, atsigausiu, žinai, daug darbo, čia viskas gerai, mytyba pasikeitusi. Aš tada matau, kad jinai pradeda labai daug sportuoti. O iš kur jėgos pas juos? Keiščiausia yra, kad būtent tos ligos pradžioje organizmas stipriai mobilizuojasi. Labai stipriai mobilizuojasi ir jis tau gali neparodyti problemų. Nu, kitaip sakant, mobilizuojasi kam? Kad išgyventų. Taip, kad išgyventų. Iš vis, nes nu, yra taip. Baisios sąlygos, taip, ir taip. Organizmas pats save, mobilizuoja, kaip sakyt, gelbėja. Tai, kad tu pakrovęs esi iš anksčiau, ar ne, taip. Jeigu tu sveikai gyvenai, tai tu turi tos energijos. Ir tas yra, tas kiekvieną dieną jinai bėgioja, ar ne, kiekvieną dieną jinai sportuoja. Ir vėlgi tai yra anoreksijos kitas ženklas, kai yra per didelis fizinis krūvis prasideda, ne? Sveika mytyba, sportas, nu parodykit man, kurio tėvai nesidžiaugtų. Tai yra laimė. Nu, vaikas o kad širdis gyvena... sustot gali, bet kuriuo taip, momentu taip, niekas nes, negalvoja. Nes tu negalvoji, kokiam porcijom valgo. Tada prasideda toks labai įdomus dalykas, gaminimas maisto. Vaikas pradeda labai daug gaminti įvairiausius patiekalus ir būtinai neveganiškus. Nu, nes tada, tipo, aš tai negaliu valgyti, bet pagaminau jums. Ir būtent šitos ligos esmė yra, kad tu nu, vieno vaizdo maisto tausiai kelia tą pasitenkinimą. Tu tarsi nu, pasisotini tavo esmė pavalgydinti kitą. Taip, pavalgydinti kitą. Tu desertus gali gaminti įvairiausius, kad vat kitam, kad kitas valgytų. Ne? Taip, esmė, ir tada tėvai tai jau tu, aš jau pavalgiau, pavalgiau, kol gaminau. Ar tu labai lengvai gali prarasti tą pačią jo pradžią, kur yra lengviausia sustabdyti, ar ne? Kada dar smegenis nėra nu, perėjusi tą kitą mąstymą, ar tu galėsi sėsti su vaiku ir pasikalbėti, ar ne? Galų gale kreiptis pas psichologą, pasikalbėti, atrasti tą pačią problemą, kuri yra, kodėl taip elgiamas, ar ne? Tai dar nėra nu, įsisenyjusios šaknis ligos. Ir jeigu šito metu mes pamatom, sustabdom, pasikalbom, mes tikrai galime išvengti didelių problemų. Net ir pokalbių. Taip. Kadangi mes, jeigu mes rėksim ant vaiko, šauksim ant vaiko, nusigrėšim nuo vaiko, mes tik suaktyvinsim ligą. Taip? Bet jeigu mes supratingai pradėsim kalbėtis, aš matau, kad tau kažkas vyksta. Ir turbūt yra labai svarbu tos, kaip jūs sakot, ištakos. Iš taip. Ko, kodėl jisai dabar taip nori kontroliuoti savo tą gyvenimą ir valgyti, nevalgyti, atsisakyti ir taip toliau. Na gerai, jinai grįžo iš kelionės, buvo jau sulieknėjus ir tada iš karto išskrido į Kiniją. Išskrido į Kiniją, taip. Dirbti. Dirbti. Taip. Ir kai paskui jau mes su ja daug kalbėjom, tai yra buvo pagrindas pabėgti. Pabėgti vėl toliau nuo namų, kad aš nebematyčiau, kad jinai jau nebevalgo. Tiesiog, kad tai aš nepamatyčiau. Nes namuose vis dėlto, nu, pakankamai sunku nuslėpti dalykus. Ilgą laiką tu tikrai nenuslėpsi, ar ne? Nu, dar būtų pabuvų savaitę dvi, aš tikrai jau būčiau įvertinus ir pradėjus stabdyti, ar ne? Tas būtų įvykę, bet jinai labai gerai tai suvokė, dėl to jinai pabėgo. Ne? Kinijoje aš vėl matau, kad svoris krenta, bet ką, daug darbo, labai daug dirbo. Jinai labai populiarus modelis, jinai tikrai nu, labai daug užsakymų turėjusi. Darbas kiekvieną dieną. Ir darbas kiekvieną dieną, o jinai suvalgydavo ten, nu nežinau, kur visiškai kalorijų nu, pavyzdžiai, nėra. Sakykite. Ten aš net neatsimenu pavadinimo, netgi tu kaip žalatinas, ne žalatinas, bet ten tas veganiškas žalatinas, pamiršau pavadinimą tikrai, agarą. Taip, ten kokį nors pamelą vieną nu, suvalgydavo. Vieną. Per taip, dieną. Taip. Ir taip ištisai. Taip. Kas net tai yra, nu... Visiškas minimalizavimas kalorijų, tai yra skaičiavimas. Ir įdomiausias dalykas prasideda tuomet, kad jie pradeda lysti, kur yra sergantis anoreksijos žmonės ir jie žiūri, ką jie valgo. Yra kažkokie puslapiai. Taip. Bet nu, jie, pasme... kad teisingai mes visi kartu sutikiu, kad klausančiais tėvais išgirstume, tai sergantis anoreksija puslapiai, bet tai nėra tas puslapis, kur jie na, jaudinasi, kad jie serga. Ne. Tai yra tas puslapis, kur jie... Ką daro, gyrėsi, kaip jiems ten gerai sekasi. Vienu galima, taip pat, kiek tu suvalgi, kiek aš suvalgiau, kiek tas, bet jie labai mėgsta ir sekti tuos, kurie pasveiko. Nes dažniausiai pasveikimo istorijos, vat dabar ar ne, vat kaip ir klausimas, o kiek jinai suvalgė?
Taip, mhm. manęs ir klausia, tarsi natūralus klausimas. Mhm. Būtent sergant tą ligą, jie labai gerai užfiksuoja. Kiek valgė? Vieną pamelą per dieną. Taip, vadinasi, tiek reikia valgyti. Ir va dabar, jeigu tai klausytųsi anoreksikas, va, jam jau yra signalas. Žinutė, kad galima pamelo vieną, taip, užtenka. Taip, mhm. ir viskas. Nu, jie girdi tą, kad tu nori girdėti, ne? Nes jų noras yra kuo daugiau sukontroliuoti ir sumažinti to maisto, ne? Kad aš nykčiau. Ir aš žinu, tie komentarai ir žinutės, kai jinai sulaukdavo Facebook'e, kad kaip tu atrodai, tu giltinė, to anoreksikė, ta. Jinai mėgavosi. Jai patiko tos Jiems žundas. Tai yra komplimentai. Jiems tai yra tu komplimentai. Perkarės, tai yra taip. Žiauri gerai. Ir paskui jau tu pradedi jausti, kad, kas žina, ar aš dar vis tai blogai atrodau. Ta prasme, ar aš vis dar lieknas. Vėl įdeda kokią nuotrauką į Facebooką ir žiūri. Reaguoja ar nereaguoja? Jeigu nereaguoja, vadinasi jau blogai. Jeigu jau manęs neišvadina skeletu, jau yra blogai. Taip, mhm. ir atrodo, tu darai paslaugą ir kiti tie komentatoriai, ne, kad tarsi, va, pasakysiu, kad tu baisiai atrodai, tai ta žmogus susijims. Nes žmonės tarsi nori, kad, na, žmogus pasižiūrėtų į save ir susimtų ir pavalgytų, taip? Taip, arba eik ten suvalgyk mėsainio, ten dar ką nors. Nu, jau tai neveikia visiškai. Plus, sergantis anoreksikas, jeigu jūs jau nuvesit pavalgyti mėsainį, jau gali širdį sustoti. Taip, ir didelis kiekis maisto. Ir yra net neįsivaizduojama, ką jaučia tie žmonės. Jie skaičiuoja kiekvieną kaloriją. Kiekvieną. Tikiu, kad klausote mūsų, nes tai yra tiesiog labai svarbu ir tikiu, kad mes galbūt padėsime jum net atpažinti, jeigu tokių bėdų turite savo namuose. Netrukus žinių radijoje eteryje žinios, o mes grįšime po žinių ir kalbėsime toliau, kas gyvyko su Paula ir su Jūratė šeima toliau. Penktadienio uoga. Sveiki sugrįžę į žinių radijo eterį, su jumis Agnė Grigaliūnenė, penktadienio uoga ir, na, toks šiaip nelengvas pokalbis, bet turime tai padaryti, nes pavasarį, manau, kad visos šios bėdos valgymo sutrikimų mūsų vaikams gali labai paaštrėti. Tai kalbamės su psichologe Jūrate Bortkevičiane ir ne tik tai kaip su psichologe, bet ir kaip ir su mama, kuri išgyveno baisę anoreksiją kartu su savo dukra modeliu Paula. Tai kas buvo toliau? Nu, toliau buvo tai, kad Kinijoje jinai jau pradėjo tinti. Ir tada ką tai reiškia? Nuo tai reiškia, kad jai pristigo jėgų ir jinai suvalgė kukurūzą. Ir kita, vieną kukurūzą. Vieną kukurūzą ir kitą dieną jinai atsikėlė plus 10 kg. Tai yra ištino. Taip. Tai jau tada jinai man paskambino, bet žinoma, ir tuo metu jinai man neprisipažino, kad tai yra liga, tiesiog, kad ištinau. Nu, natūraliai aš pradėjau bijoti, kad ten nuovargis ir taip toliau, liepiau iš karto važiuoti į klinikas. Klinikose jau buvo pasakyta, kad privalomai turi grįžti į Lietuvą, tačiau niekas negarantavo, kad jinai skrydį veiks. O kas atsitiko, sutriko inkstų veikla? Taip, kas... taip, pradėjo atstrikti visą inkstų veiklą. Tai jau prasidėjo problemas, to labiau ir širdis pradėjo nebe taip plakti, kaip turėtų plakti. Nu? Va, tai ar širdis ir inkstai atlaikys skrydį, ar ne, niekas nežino. Tai, nu, buvo sumaitinta diuretikais ir grįžus čia į Lietuvą, jinai jau grįžo normalaus svorio, aš iš karto nuvežiau ligoninę. O tas normalus svoris buvo... Nu, normalus svoris, kad jinai atrodė normaliai, tai gal kokius 50, bet jau jo svoris buvo gal 40 kokie 4. Mhm. Jau toks tas buvo svoris. Tai nuvažiavusi ligoninę, man ten niekas nepaaiškino ir niekas nepranešė, kad jūsų vaikoje anoreksija. Tiesiog patikrino viską ir pasakė, viskas normaliai galite važiuoti namo. Tyrimai yra geri. O kaip taip gali būti? Pa, taip. Tika triko taip. Veikla, taip. Tika per naktį 10 taip. Kilogramų skysčių. Taip. Ir kai mes parodėm jiem nuotraukas, kaip jinai atrodė, nu, tada, nu, jo, nu, galėjo, nu, bet tai čia gal skyščiai. Aš nežinau, gal jie mintise ir suprato, kad mano vaiko anoreksija ir kas čia vyksta, nes jie pasakė, gal jinai laisvinamuosius naudoja. Ir aš sakau, jei sakau, tu naudoji, jis sako, nu, ne, aš naudoju tik tais dabar diuretikus, kuriuos reikėjo. Kadangi šitos ligos irgi eigoje žmonės arba pradeda šalinti ar nevimimu, arba naudoja laisvinamuosius. Mhm. Taip, nu, kad arba pro vieną, arba pro kitą. Ir vaistai, ir vaistas, ko tik tai norit laisvinamų, jų galima ir be recepto, man atrodo, įsigyti, mm-hmm. taip kad be problemų. Ir tai yra pradedama naudoti. Na, ir ta prasme, gali akcentą pasakyti, man užkietėjo viduriai, todėl panaudojau. Bet tai irgi, jeigu jūs matote, kad tai vyksta pastoviai jau, ar ne, mm-hmm. tai
vėlgi yra ligos tas pats bruožas, nu, kurio aš irgi nežinojau. Medikai man nieko nepasakė. Aš nuvežiau ją į kitą pas savo šeimos gydytoją. Sakau, jau aš tada pradėjau tarinėtis, kuo aš įtariu, kad jai yra anoreksija. Jai padarė visus tyrimus, tyrimai geri. Dukra žiūrė į mane ir sako, kad tu prie manęs kabinėjasi. Taip, bet jau tuomet mes pasišnekėjom ir jinai jau pasakė, taip, man tai prasideda. Ir va čia vat kitas yra niuansas. Mes kaip, tarsi jūs, jau... kaip jūs supratot, kad, nes aš labai atsiprašau, aš mačiau Paulos nuotraukas ir būdama mama man yra įdomus čia, abudu įdomus kampai. Tiek ir Paulos situacija, ar jinai suprato, kada jinai suprato, kas su ja vyksta ir taip toliau. Ir tiek jūsų kaip mamos, nes kai aš pamačiau tas nuotraukas, kai aš galvoju, nu, nu kaip įmanoma nepamatyti, kad tavo vaikas yra, nu, sergantis taip, žmogus. Labai paprastai, ar ne, kai apsirengi, kai tu žinai, kad ir taip yra lieknas, kai tu žinai, kad numesti svorio yra labai nesudėtinga, ar ne. Nes genai tokie Nes šeimoje. Genai yra tokie, ar ne, ir to pasme, tu nuvedi pas gydytoją, tyrimai yra geri, viskas yra gerai, nu kaip tu gali apie tai galvoti? Nu, tau protų yra nesuvokiama apie tai galvoti. Ir jums melavo. Plius melavo. Ir paprastas toks niansas, kad mes su ja visą laiką buvom labai labai artimus. Ir mes niekada nemelodavom viena kitai. Netgi paauglystai, tie melai, kurie būdavo, mes paskui pasijuokdavom ir išsiaiškindavom. Tiesa, mūsų ryšys tikrai buvo labai stiprus. Ir aš nesuvokiau, kad man gali mano vaikas meluoti. Aš to nepriėmiau. Tačiau šitos ligos atveju prasideda labai stiprus melavimai. Ir... O žmogus, aš atsiprašau, o žmogus... Supranta taip, taip pats, kad jis meluoja, ar taip, ne? Jisai supranta. Jisai labai gerai žino. Bet jis negali to valdyti. Jisai, nu, tiesiog jis nori to išvengti. Jisai nori būti su savo liga. Jis nenori, kad ta, nu, kažkas kitas atimtų šio tą ligą. Ir jeigu, nu, pasakau, kad man reikia pagalbos, ar ne, jie gali tai net ištarti, taip aš išsivėmiau, taip aš ten tą padariau, ir tada tėvai, tai aš tau padėsiu. Aha, gerai, bet žinok, aš susitvarkysiu. Taip, ir natūraliai. Mes kaip tėvai, mes to tikim. Mes kaip gali netikėti, bet jie nesusitvarko ir nesusitvarkys. Ir labai dažnas aspektas, tokie vaikai bėga nuo namų. Bėga tam, kad tėvai nesuvoktų. Ir nematytų, kas vyksta. Ir nematytų, kas vyksta, ir jie galėtų gyventi taip, kaip jie nori. Gali prasidėti ir daiktų jėmimas, ar ne, baimeiti. Jeigu mes, nu, suvoktumėm, ką jie išgyvena, tai yra be galo baisus dalykas. Jie, pavyzdžiui, jeigu jie eina į parduotuvę jau ligos atveju, jie dairosi aplinkui. Jiems atrodo, kad visi juos žiūri, kad visi mato, kiek jie suvalgys. Nes jie jau ruošiasi nusipirkti daug maisto, kurį suvalgys ir išvems. Taip, pas jūsų planas yra toks, suvalgyti ir išvemti. Ir jiems atrodo, kad visi žiūri. Jie, pavyzdžiui, užsisakinėja pizzą, taip, ir netgi tam, nu, normalioj būsenai tugi negalvoji, ar ne, ar tu čia, kad tas, kur vežioja pizzą, galvoja, ar tu čia vienas valgysi, ar dviesi, ar trys, ar ne, nu, tikrai niekas negalvoja. O jie pradeda galvoti ir sakyti, čia man su draugu. Ar ne? Čia mūsų kompanija didelė Padavėjai, pica. Ar taip, kam nors. Taip, aiškinasi. Taip, aiškinasi, o kodėl teisinasi. Tie žmonės jaučia gėdą valgydami? Ką taip, jie jaučia? Taip. Tavas ne baimė, paranoja, gėda, kad kiti supras, kad aš nebekontroliuoju maisto. Žinot, man tai primena, iš, mokykloje iš manęs tyčiojosi ir vadino visokiausiais vardais ir storuliam ir tais, kuriuo aš net nenoriu prisiminti. Ir aš kažkuriuo etapu paauglystėje nustojau valgyti mokykloje ir aš dabar, vat, kai kalbu, aš niekada šiaip neanalizavau tos situacijos, nu, paskui kažkaip išgyvenau ir išgyvenau, bet aš nustojau valgyti mokykloje, nes man buvo gėda, nes aš galvojau, kad visi žiūri į mane, aš visą laiką buvau stambesnė mergaitė, moteris, panelė ir taip toliau, ir aš galvodavau, kad visi, reiškia, žiūri ir galvoju, nu, nu dar ta stora, nu dar jinai valgo. Ir kas vykdavo, man pristikdavo, aišku, kad jėgų, nes augantis organizmas ir vaikas, aš vos paršliauždavau namo ir tada aš atsimenu, kad aš net kartais ir slapta nuo tėvų valgydavau nerealias porcijas, didelės, aš nevėmiau. Neišvedau po to. Neperėjai dar į to lygį. Dar neperėjau, bet aš taip dabar suprantu jūsų klausydama, kad tai buvo ligos pradžia. Taip.
Tai galėjo pereiti į... Labai paprastai tai galėjo pereiti į bulimijos, anoreksijos. Galėjo, tikrai taip. Ir yra masiškai, vat, po to, kai mes konferencijoje su Paula papasakom tą istoriją, aš gavau labai daug ir laiškų ir atsiliepimo, kad ir man tai buvo, ir aš taip išgyvenau, ir aš tą patyriau, mamos, kad aš dabar suprantu, mano vaikui vadinasi, ta problema bet yra. Bet niekas neužčiapė tiesiog jos, kad tai yra liga jau, tai nėra kažkoks jaunystės paikystė, ten nevalgyt. Gali būti pradžioje paikystė. O paskui tai prasideda tiesiog liga, taip kaip depresija, ne, yra liga. Tu negali šiaip, noriu depresuoju, noriu nedepresuoju, mes gal tą žodį tik taip ar ne vadinam. Mm-hmm. Bet tas pats ir valgymo sutrikimai, mes į tai rimtai nežiūrime. Ir mes galvojame, kad tai yra, oi čia išsidirbinėjimas, pradžiai išsidirbinėja, vėliau tai tampa labai rimta problema. Jūs dar, man labai patiko ir man atrodo, kad labai svarbu tai paminėti, kad kažkuri tai laiko tarpa, tai yra psichologijos dalykai, kad tu valgai, nevalgai, ar ne, o po to tai tampa fiziniais dalykais, fiziologiniais dėl to, kad pasikeičia smegenų veikla. Taip. Ir viskas yra kaip per iškreiptą veidrodį, visas pasaulis. Taip, tu viską matai kitaip, tiesiog matai. Gerai, jūs jau pradedat įtarti, suprasti ir kalbėtis apie valgymo sutrikimus su Paula, kas vyksta toliau? Na, tuomet labai gražiai jau ieškau pagalbos, kurios surasti labai yra sudėtinga, nes tu kreipiesi į medikus, tau jie sako, kas tvarkoja, ką paskui išsiaiškinau, kad pradžioje tyrimai ir būna geri, jie tik tai pradeda po pusmečio metų blogėti. Taip, o tyrimus darėt kokius, jeigu galiu paklausti? Kraujo. Kraujo, netgi prašiau, kad padarytų ten skrandžio tūrio, kad ten išsiaiškintų ir vėmė ar nevėmė. Nu, taip pasme, nu, visus bendruosius ir ten papildomus, netgi, kad ir tu papildoma geležį, ten papildoma kalį ir taip toliau. Ir tyrimai buvo, geri. Nu, riboje. Taip pasme, jie buvo riboje. Ir tai tuomet vat, man labiausiai padėjo tai, kad aš sulaukiau skambučio iš vienos pažįstamos ir jinai mane vardino. Ir atėjau, žinau, kas tau yra. Žinau, kas yra Paulai ir tai yra rimta problema ir jums reikia kreiptis į valgymo sutrikimus. Nes aš prieš tai kreipiausi į psichiatrinės skambinausi, kur man dėti vaiką, nes į tai norėks. Čia ne mūsų bėdos. Aš nežinojau, kur man tą vaiką dėti. Skambinu psichologui, kas tuo atveju jau Paulos atveju pažengus, jau jokie psichologai nepadės. Jau jie reikia atmaitinti, o atmaitinti šiaip negali. Tiesiog fiziškai, taip, kaip sakys, grubiai pasakysiu, atšerti tą žmogų. Taip, bet tu negali jo šiaip atšerti, nes turi būti porcijos. Nes jeigu tu atšersi per daug, gali sustoti širdis. Tai turi būti ribotos porcijos. Na, tada aš jau susiradau valgymo sutrikimus, nuvažiuoju, pirmas pokalbis mums nelabai pavyko, nes ta gydytoja mūsų neįtikino, Paula labiau ją įtikino, nes mes pareiškam, sudarykite mums meniu, mes pačios valgysim tokį meniu, kur sudarysit. Aš pati gydytoja, kas draskuinai veganė, ir jūs turite gerbti mano vaiko pasirinkimą. Ar aš atsiprašau, vis klausimai kyla įgoje. Ar aš teisingai suprantu, kad jie tampa manipuliatyvus, taip, tie žmonės labai? Labai. Labai. Jie pradeda ir meluoti, ir manipuliuoti, ir nu, tokių dalykų prigalvoti. Ir jau kai antrą kartą mes kreipėmės pas vedėją, ir ta vedėja sugebėjo ją įtikinti, eiti į centrą ir tada paguldyti į ligoninę, tai jinai gulėsi į ligoninę tam, kad man įrodytų, jog ji nepasveiks. Taip. Nori, atsigulsiu. Bet čia jau yra, Paula gi nėra blogas vaikas, čia yra liga. Tai, kurios jinai nebevaldo. Absoliučiai, tai buvo visiškai liga. Ir tuomet jinai man apie ligoninę visus blogiausius dalykus pasako, kaip ten nesveika maista duoda, kaip jie ten nereikia, kiek reikia prieskonių privežti, nes visos valgo prieskonius. Geria kakavą, aš viską vežiau, aš viską dariau, ką jinai man sakydavo, nes aš jau galvoju, jinai tose rankose, kur tikrai nu vaikas pasveiks. Gydytojas man aiškina, kad čia yra fiziologiniai dalykai, aš linkčiau, gal ir nieko nesuprantu, ką jisai sako. Aš tik, jo, mes jau dabar pasveiksim. Taip, aš atvažiuoju jos aplankyti, nei mama einam pasivaikščioti, nors jai draudžiama judėti, nes negali judėti tam, kad nesunaudotų papildomų kalorijų. Taip, nu aš nu kaip tai. Ir man net nedaina, kad į mani manipuliuoja, kad mes vaikščio tratais po ligoninės teritoriją. Ir kad jinai pasportuotų truputėlį ir sukūstų. Taip, jinai sportuoja. Atsiprašau, turiu daryti per traukėlę, likite su žinių radijum. Ačiū Dievui, šitą istoriją turi laimingą pabaigą, bet apie ją po trumpos per traukėlės. Penktadienio uoga.
Sveiki sugrįžę į žinių radijo eterį, su jumis penktadienio uoga, Agnė Grigaliūnienė ir mano laidos svečias ar svetė, visą laiką galvoju. Psichologė, konferencijos atsakinga tėvystė, organizatorė, trijų vaikų mama, Jūratė Bortkevičienė. Šiandien kalbamės, man atrodo, labai svarbia tema. Tai apie valgymo sutrikimus. Ir šiandien mano laidos tikslas yra tam, kad mes pasakojam asmeninę Jūratės šeimos istoriją ir dukros sutrikimus valgymo, tam, kad jūs įsiklausytumėt ir galbūt mes kažkur rasime savo šeimose beprasidentančias ligas ir spėsime su jomis susitvarkyti iki tol, kol nepaeis jos per daug, ar ne? Tai ligoninė. Paula gulė ligoninėje ir jums pasakojo taip, toliau pasakas. Ir aš įsivaizduoju, taip. Kad jinai sveiksta, kad maistas tikrai ten nėra bjaurus, šlikštus ir visoks koks, ar ne? Ir aš nepastebiu, kad sveikimo jokio nėra. Jinai grįžta iš ligoninės ir mes jau, kad jinai yra sveika, mes taip ir mastom, nors gydytos pasakė, nu ir atė, dar susitiksim. Dar tikrai grįšite, ne, ir jisai pats sako, nerekomenduoja įteisti mokslų, geriau tegul dar gulasi į ligoninę. Nu, aišku, Paulos nuomonė kitokio, tame tarp ir mano nuomonė kitokio, ligoninėje pagulėjo, tai pasveiko. O ji išvažiavo į Kauną ir vėl visiškai buvo tas pats. Plius atkrito tai, iš karto. Neatkrito, niekas nebuvo pasikeitę. Tiesiog aš nebemačiau vėl, kad jinai nebevalgo. Nes aš galvau, grįžo iš ligoninės ir nevalgo. O Kaunas tradicija, tai yra pabėgimas iš namų taip, ir jinai ten gyveno ir nevalgo. Taip, ir įsidarbino kavinėje. Prie to pačio ir toks įdomus paradoksas, kad sergantis valgymo sutrikimais jie mėgsta įsidarbinti į kavinės. Nes ten mato maistą, kurio gali nevalgyti. Nes jo pakvepuoja. Taip. Ir to užtenka. Taip. Nu, ta prasme, gal kai mes nesirgė, tai labai sunku yra suprasti. Ne? Nu, vat, kai man Paula paskui pasakojo, nu, man niekaip nedėjo. Ir galvoju, nu kaip. Ir jai didžiausias siutas būdavo, kai aš važiuodavau į Kauną. O važiuodavau pakankamai dažnai. Tas net atvažiuoja, vėdės ją pavalgyti ir taip toliau, jinai suvalgo, tada tarsi pasėdi trupučiu, kai jinai tolet, bet aš jau vėl nematau, kad jinai toletą. Aš matau, kad nu normalu. Kad spėtumėm viską papasakoti, tai kaip vėl supratote, kad liga niekur nepasitraukus ir kad reikia rimtai tvarkyti jinai vaiką? Jinai man paskambino ir pasakė, mama, aš mirštu. Na taip. Taip. Ir tas buvo, tai kad jau jai prasidėjo visiškai blogai, jai prasidėjo panikos priepoliai, jai prasidėjo baimės viską daryti, bendrauti su žmonėm. Tuomet mes nuvažiavom, jau ją paėmėm iš Kauno, tiesiai važiavom pas gydytojų valgymų sutrikimų centrą. Valgymų sutrikimo centre mus išsiuntė į reanimaciją. Reanimacija atpompavo ir buvo pasakyta, kad... O reanimacija, kas buvo jai? Atstatyti, nes širdis jau praktiškai nebeplakė. Taip. Tai buvo staigus lašalinio atstatymas ir jau išvežimas į gydymo įstaigą, ją reabilituoti pilnumoje. Tai jau neįgulėjo lašalinėse, nu, kad atstatyti visus mikroelementus, kurių reikėjo organizmą. Jinai išsigando reanimaciją? Jinai išsigando. Šito dalyko jinai išsigando ir jinai suprato, kad gal aš pat ir nebijau mirti, bet mano mama nenusipelnė tos kančios. Aš skaičiau šitą straipsnį, apie jūs buvo vienam portale ir jo, man paliko įspūdį, kad jinai pati neišsigando, bet jinai pamatė skausmą jūsų akise, kaip jinai sako ir pasakė, taip. Kad aš negaliu taip elgtis su mama, aš supratau taip. Taip. Taip, ir štai tada prasidėjo sveikimo procesas. Kaip sveikot? Pradėjo visų pirma, visiems informavo, kad manęs neklausykite, jeigu aš pradėsiu meluoti, sakyti, kad paimkit mane namo ar dar kad ne. Čia kaip alkoholiu, ko reikia neklausyti, neduot gerti. Taip, informavo ir medikus pasakė, jeigu prašysiu mažesnės porcijos, ne, jūs patys nuspręskite, kada kiek didinti porcijas ir aš su to turėsiu susitaikyti. Tas jinai dar pradžioj sąmoningumo būsenoj visus informavo, kad jinai gali vėl atkristi ir manipuliuoti ir mes jau žinojome, kas gali būti, dėl to nebepasidavėm jau jos manipuliacijai, dėl jos prašymo. Ir tų manipuliacijų buvo? Buvo. Tikrai buvo. Taip, vis dar buvo pasitaikę, bet jau kai jinai išėjo iš ligonės, jinai išėjo su baime. Ir kaip gydytojas pasakė, vadinasi, tu sveiksti. Taip, nes jinai bijojo išeiti. Draugės anoreksijos grįžimo. Taip, taip, kad nesugrįžtų. Bet jau tada prasidėjo sąmoningas norėjimas išeiti iš ligos. Sąmoningas porcijų dėliojimas kiek. Tada... Na, visų pirma, tai man atrodo, kas atsitiko esminio, tai kad tiek sergantysis, tiek Paula, tiek jos aplinka
priėmė ir suvokė, kad tai yra liga, su kuria reikia tvarkytis. Taip, kad tai nėra žaidimas, kad tai nėra kažkas praeinančio ir dar kažkas. Tai, taip, nes visur aplinkoje labai daug kalbama, kad nuo jos nepagyjama ir tikrai masė žmonių gali visą gyvenimą nugyventi. Taip ant ribos visą laiką. Taip, ir jie gali ir vaikų turėti. Ta prasme, jie gali gyventi, atrodo, normalų gyvenimą. Ir mes galime jų nematyti. Bet pastebėtumėm, kaip kavinėje nieko nevalgo, ar ne? Kaip porcijos kur nors atideda, ar ne? Kaip jie labai mėgsta gaminti ir kitus vaišinti, bet patys ne, ar ne? Mes nematome tų žmonių aplinkoj, o jų yra. Taip jų yra daug. Jūrate, ačiū labai už atvirumą. Tai tokios yra problemos, apie kurias turbūt tikrai nėra lengva kalbėti, nes turbūt yra ir kažkokio tokio savęs kaltinimo momento ir mes juk tėvai ir mes jaučiamės atsakingi už savo vaikus. Ką jūs patartumėt tėvam? Aš kaip suprantu, yra sunku surasti informaciją. Jau kai jūs išgyveno, ačiū Dievui, jums baigėsi gerai tą istoriją ir duok Dievai, jinai niekada nebepasikartos. Nei Paulai, nei jūsų kitiems vaikams. Ką daryti tėvam? Priimti. Kai tu matai, kad yra blogai. Priimti, kad vyksta blogumas. Čia tas pats, ar ne, kad yra priimti taip, mano vaikas vartoja alkoholį arba vartoja narkotikus. Ir ką aš darau? Aš suteikiu jam pagalbą, aš nenusisuku. Ir kada vaikas tave pasiunčia tikrąją to žodžio prasme, mes neturim įsižeisti. Mes neturim supykti, nes būtent tos ligos atveju jie darys viską, kad jūs nuo jų nusisuktumėt. Viską padarys. Bet jūsų užduotis yra nenusisukti ir visada būti šalia vaiko. Negalima palikti tokio vaiko vieno. Jam reikalinga pagalba. Kuo daugiau apie tai kalbėti su tuo vaiku, parodyti jam supratingumą, kad aš suprantu, kaip tau yra sunku ir mes kartu tai veiksim. Ieškoti pagalbos tiek tol, kol rasit, ar ne? Tai Vilniuje yra tas valgymo sutrikimo centras. Tikrai dirba geri specialistai, ar ne? Tai vežtis, derintis, kalbėtis, jie ir konsultuoja, kaip tėvams elgtis. Pačioje pradžioje gal užtiks psichologo, ar ne, bet psichologo tokio, kuris dirba su šita problema. O ne šiaip, nes jinai yra labai specifinė, yra specifinė ir kartais gali psichologai jums tiesiog patarti ir pasakyti, kad palikite vaiką ramybėje. Taip, jūs per daug jį kontroliuojate. Nu, šiuo atveju, ligos atveju, jūs negalite jo palikti. Tiesiog, ar ne? Nu, tai yra jau specifinis dalykas. Bet kreiptis ir ieškotis pagalbos, kalbėti apie tai su artimaisiais, nebijoti tai pasakyti, taip mano vaikas serga. Ir nesigėdinti, nes tai yra liga. Tai yra liga. Ir kada visi net susivienyje, ar ne, nu, šeima, giminės, draugai, jie gali kartu padėti įveikti šitą problemą. Ir jinai yra įveikiama. Ir tai yra mitas, kad jos neįveiks, įveiksi. Taip, galbūt didesnė rizika yra vėl atkristi, ar ne, vėl pamilti tą pačią ligą. Nu, kaip ir alkoholiui, ar ne? Bet tu tikrai gali išmokti gyventi ir tu gali atrasti visas gyvenimo spalvas vėl iš naujo ir nebedaryti to. Ir aš masę mergaičių mačiau ir bendravau su jomis, Paulai būnant ar ne toje lygoje, kaip jos kenčia tai gyventi, bet jos gyvena. Ačiū Jums labai už pokalbį ir už tokį atvirumą. Ačiū, kad buvote su penktadienio uoga ir su mumis, ir su Jūrate, ir su Agne Grigaliūnene. Pasimatysime kitą penktadienį, o tuom kart primenu, kad mano laidas galite žiūrėti mūsų portale žiniuradijas.lt. Gero penktadienio ir atidžiau pasižiūrėkime į savo artimus žmonės. Jūs klausotės Žinių radijo.